Pažiūrėkit, pagal mano baisioskopą, šiandien sutiksiu idealų vaikiną. Simpatišką, sportišką, dailų, tvirtą ir patikimą. Čia rašo, kad jis bus pirmas monstras, į kurį tu žvilgtelsi, pakėlus akis nuo šio puslapio. Tai jis! Kaip aš atrodo? Puikiai, visada. Taip, žinau, tai prakeikimas. Kur jis dingo? Šiksparniai, čia rašo, kad jei mes nesusitiksim iki pamokų galo, tai neišsipildys. 2 minutės iki skambučio. Merginos, čiumpam jį. Padaryta. Jis nuėjo ten. O Sfinksė, jis eina į vaikinų persirengimo kambarį. Frenkė, nukreip dėmesį, aš padirbėsiu prie plano B. Gerai. Mums pavyks. Varlytės. Pavyjau. Buvo verta. Gerai, gerai, einu. Jei jis išeis iš mokyklos, bus per vėlu. Koks planas B? Tu. Aha, o tada aš pasakiau, baikit, net dvasios nesirengia baltai po vergų dienos. Nors beta dama atsakė, kad jie tik baltus ir turi. Oi, mano baisioskopas išsipildė, tu tikrai idealus vaikinas, toks geras klausytojas.